Mėly kalėdinių pasakų mėgėjai, kadangi kalėdų seneliui pabodo jums skaityti pasakas, tai sugalvojau ją suvaidinti. O pasaka vadinasi Karalius ir giltinė. Vieną kartą karalystėje gyveno karalius ir turėjo jis dukrelę. Labai mylėjo karalius savo dukrelę, bet dukrelė apsirgo. Pergyveno karalius dėl dukrelės, kodėl jinai taip susirgo. Bet dukrelė prašo, artinasi kalėdos, tėveli, parnešk iš miško eglutę, gal vyks stebuklas ir aš pasveiksiu. Ką darys karalius? Eina miškų karalius, žiūri, eglutė graži. O, galvoja karalius, kirsi šitą eglutę. Šast, šast, šast. Žiūri, prieš akis, kur buvus, kur nebuvus, giltiniai ponų pasivertusi atsirado. Sveikinasi giltinė ir klausia, ką tu čia veiki. Karalius ir pasakoja, kad atėjo į mišką eglutės nukirsti savo dukreliai, nesusirgo jį labai. Galvoja, kad numirti gali. Prašo dukrelė tos eglutės, todėl ir atėjau čia. Giltinė ir sako, atiduok šią glaitę man, tai gal kai kuo padėsiu. Na prašom, sako karalius, paieškosiu kitos. Ir išeina giltinė patenkinta su eglute, o karalius eina kitos ieškoti. Eina karalius, ogi žiūri, dar gražesnė eglutė miške stovi. Nukerta jis tą eglutę ir parneša namo. Dukrelė apsidžiaugia gražia eglute ir stebuklas pasveiksta. Juokiasi, kalba, krykštauja, kokia laimė atėjo į namus ir į visą karalystę. Stebuklas, kalėdinis stebuklas.